pats ir sandari gaunu. Vadinas gaus išteras viską, ko tik panorėjas. Ne, tik bučinys gali nutraukti sandari. Ir tu manai, tu tik terli pirli čia ir susigražinsi gyvenimą. Aš to tavęs visai neprašau. Tai ko tada prašai? Pasiduoda, kad išgelbėtų visą šutvę žmogėdrą. Man svarbiausia, kad jie laiškai. Neatsiliepi. O, šitie žodžiai išties jaudintų Fioną. Beveik, gali jai pasakyti ir pats. Fiona! Žmogėdras. O taip, bet Fiona yra pusiau žmogėdra, a ne? Naktį vienokią, dieną kitokią, plepi, plepi, plepi. Aš protingiausia! Pasielgiai labai drąsiai, Šrekai. Ačiū. Ne, tu buvai teisi. Manęs nebuvo šalia. Ir ne tik drakono pilyje, bet ir kasdien po to. Bet dabar tu šalia.